savo, kokia kokybė. Tai koks čia sandarumas, koks čia termomodulis? Čia žodžių trūksta, čia pornografija. Tai ją prikišk pilną, ten gal bent kokius tris lūkstis, tu gal laikys. Einam į kitą kampą. Keturiom. Nu va, pasižiūrėkit. Čia tarpas. Ir kas įdomiausia, puikiai suprantat, kampai yra silpniausios konstrukcijos. Langų, sienų, stogo visų kampai yra pats. Va matot, sutarėm, kad silpniausia vieta yra kampas. Ir kaip kampas, taip skylė. Atėjo ponas Antanas ir pasižiūrim, kaip puikiai SKP stiklas ir landreta gamina langus. Vat vitrininis langas pirmo aukšto. Teisingai stovi Antana šaunė, neduos meluoti. Viršuje nuo profilio iki stiklo paketo turim 17 mm tarpą. Dabar pažiūrėsim apačią ir abu šonus. O štai čia to pačio profilio apačia ir turime apie 12 mm tarpą. Taigi tarp viršaus ir apačios, jeigu sudėjus, iš viso išeina beveik 30 mm tarpelis. O čia to pačio lango kairė pusė ir čia turim apie 13 mm tarpą. Tas pats langas dešinė pusė ir čia turim apie 12 mm tarpą. Štai ir visas atsakymas, kad stiklo paketai yra per siauri, todėl dešros ir nesilaiko. Tai turėtų būti originaliai šita 15, ne? Ką įrašo gamintojas, kad čia yra va, 15 mm. Bet kažkodėl netilpa ir mes bandysime dėti 20, ne? Tai čia jūs žiūriu, kaip karui pasiruošėt. 15, 20 ir 25. Ir dar 13 buvo, tai 13 visai jau per ploną. O čia deda 20, ne? Jo, čia va 20. O, 20, kaip gražu. O šalia pridėkit 15, kaip storis atrodo. Oi, nu, savo. Nu, palaukit, nupjausiu, va čia rašė. Tai žiūrėkit, čia atrodo kaip sasyska ir sardėlė, ne? O dabar šalia penkelkinę dedat? Jo, o jinai pradengsta. Nu jo, vaizdelis tai nekoks. Tai va čia va šonė yra... 20. Čia yra 20 ir jinai pereina į 15. Taip. Matot, koks akivaizdų skirtumas. Kišom dešrą. Kepeninė ar skilandinė? Nu ten jau visuose normaliai jau. Nu dabar tai tikrai gražu, va šitas langas tai... Visi taip. Kur čia taip išimk ir į parodą vešk, ne? Į kurią vešim? Į Lietuvos ar į... Į Vokietijos, kaip ten ta Vokietijos būna statybinė paroda.